Vyrs parein iš baliaus. Ankstų rytą, dar įkaitęs visas. Duris patiliukais daro, įti garsas iš virtuvės. Tai kur tu, valkata, buvai daba? Vyrs, aik tu nahu, įsiganda. Nu kur, bernvakarį pasvitki. Buba, tai jau turbūt kokia blėt, prastitutka nusisamdė buvot ir pisat visi kartu. Vyrs, a tu nupesus, iš kur tu čia ištrauki? Tu tik jau nepisk man protą, ką tu galvoji, aš niekad bernvakarį nesu buvas. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.